visiems. Ką tik buvau pas Liną, mano tatuiruočių meistrę, ir gavau naują tatuiruotę. Tai parodysiu vėliau. Įdomu, kaip atrodo tualetas lietuviškame traukinyje. Prašom, žiūrėkite. Labas visiems. Šiandien yra mano B2 lygio egzaminas. Kaip matote, aš labai švieža. Aš visiškai nejaudinuosi. Viskas bus gerai. Jeigu pažįstat mane, žinot, kad tai yra sarkazmas. Nu jo. Dabar reikia pusryčiauti, apsirengti. Per mano testo metu, mano vaikinas bus ligoninėje, nes jam vyksta operacija. Ir aš apie tai visiškai negaliosiu per testą. Būsiu labai susikaupusi. Ane? Tai pažiūrėsim, ar man pavyks išlaikyti ar ne. Aš labiau bijau kalbėjimo dalies. Nes jeigu nežinau atsakymą per tą dalį, tai egzaminatorius žiūrės į mane, nu ką, sakyk ką nors, sakyk. Ir aš būsiu taip, aš nežinau kaip. Bet gal viskas bus gerai. Gal viskas bus gerai. Ir jaudinuosi už nieką, kaip visada. Bet negalima žinoti iš anksto. Va. Einu apsirengti. Einu vėl žiūrėti šiek tiek į gramatikos knygą. Gal padės? Pažiūrėsiu. Labas visiems. Aš ką tik atlikau B2 lygio rašymo dalį. Ir jo. Iš pradžių buvo lengva, nes tik reikėjo kaip įpildyti tuščias vietas tekste. Ir jo, tai nelabai sunku. Tada reikėjo skaityti tekstus, atsakyti klausimus ir reikėjo ne tik sakyti teisingai arba neteisingai, bet reikėjo ir pažymėti tekste, kur mes radom atsakymą. Tai pirmoje eilutėje, antroje ir taip toliau. Tada buvo klausimo dalis. Reikėjo klausyti anonsus skirtingų, pavyzdžiui, lėktuve, traukinių stotyje ir taip toliau, ir pažymėti teisingą atsakymą. O tada, aišku, buvo gramatikos užduočių, kai ten reikėjo pasirinkti tinkamą veiksmažodžio formą, padalyvis, pusdalyvis, dalyvis. Tai
jo, irgi reikėjo pasirinkti tinkamą veiksmažodžio priešdėlį kitoje užduotyje. Tai jo, nieko baisaus. Tai jo, sunkiausia dalis buvo rašymo užduočių, nes visiškai neturėjau jokios inspiracijos. Tai reikėjo apibūdinti poilsio viešbutį, apibūdinti aplinką, kaip atrodo kambarys, koks maistas ten, kaip darbuotojai elgiasi, kokių pramogų galima daryti ir taip toliau. Tai man neįdomu. Žinau, kad aš visada kalbu apie savo keliones, bet aš tiesiog sėdėjau prie kompo, žiūrėjau į tą užduotį ir galvojau, aš visiškai nežinau apie ką kalbėti. Aš jau tiek daug kalbėjau apie keliones, bet kažkaip negaliu prisiminti jokių sakinių iš savo vlogų. Ir jo. Ir kita rašymo užduotis buvo forume parašyti apie ekologišką maistą ir pasakyti, kodėl ekologiška maistas geresnis už neekologiškas vietinis maistas. Tai aš irgi inspiracijos neradau, bet kažką parašiau. Mano sakiniai man atrodė labai nuobodus, bet gal kažkaip vis tiek išlaikys. Nežinau. Bet sunkiausia dalis bus po pietų, kai reiks kalbėti. Aš manau, kad vėl reiks palyginti 2 nuotraukas, kalbėti apie savo mokymosi būdus ir jo. Bus dialogas su egzaminatoriumi ir viskas truks 20 minučių, tai ne daug laiko klysti, bet pažiūrėsim. Kalbėjimo dalis baigta. Turėtų būti 20 minučių, man buvo 10. Iš tikrųjų neturėjau daug ką pasakyti, nes yra taip. Reikia prisijungti prie Teams, tada 5 minutės prieš egzamino pradžios gauni lapą su instrukcijomis ir su 2 nuotraukomis. O tada turi minutę, 2 viską perskaityti, o tada jau pradės. Tada egzaminatorė sako, pristatykite save. Tada reikia palyginti 2 nuotraukas. Tai mano atveju buvo futbolo kortas su futbolininkais, kurie laimėjo varžybas. Kita nuotrauka buvo 2 moterys ofise prie kompo. Ir tai reikėjo palyginti ir tada reikėjo sakyti, ką nors apie sakinį. Nereikia pabandyti, reikia padaryti. Tai reikėjo komentuoti tą sakinį. Nelabai tiesiai ėjau į tikslą. Nežinojau, kaip sakyti. Bet jo, sakiau šiek tiek nesąmonė, bet buvo lietuviška nesąmonė, tai gal vis tiek gausiu šiek tiek taškų. Bet nemanau, kad bus pakankamai taškų išlaikyti tą dalį. Tai jo.
Bet bent jau dabar žinau, ką daugiau praktikuoti ir kaip mokytis toliau. Tai jeigu išlankysiu, tikrai nesuprantu, kodėl, kaip. Bet jo, nežinau. Gal dėl to, kad esu užsienietė, kuri gyvena užsienyje ir neturi reikalų Lietuvoje, gal vis tiek išlaikysiu. Arba nežinau, ar galima išlaikyti tik rašymo dalį, bet ne kalbėjimo dalį, tai jo, nežinau. Nu va. Dabar pagaminsim maisto vaikinui, nes po operacijos